krepšinio lygos finalas baigėsi. Vilniaus Lietuvos rytas šiandien 70-64 nugalėjo Kauno Žalgirį ir po 4 metų pertraukos iškovojo čempionų žiedus. Nors serija baigėsi sausu rezultatu 4-0, šiandien, kaip ir ankstesnėse dvikovose, vyrė kieta ir permaininga kova. Mačą sėkmingiau pradėjo šeimininkai. Žalgiris pirmajame kelnyje buvo įgijęs 8 taškų pranašumą, tačiau Lietuvos rytas pasivijo varžovus ir po 2 kelnių jau pirmavo 10 taškų skirtumu. Trečiąjį kelnį vėl aktyviau pradėjo kauniečiai, tačiau po 30 minučių komanda skyrė 8 taškai. Paskutiniajame ketvirtyje Žalgiris pakilo į lemiamą šturmą, tačiau tam nepakako nei jėgų, nei tikslumo. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai čempionų vardus iškovojo 3rd kartą klubo istorijoje ir 1rd kartą nuo 2002 metų. Pastaruosius 3 metų dominavęs Lietuvos krepšinio lygoje Žalgiris finalo seriją sausai pralaimėjo 1rd kartą. Paklaustas, kokios yra to priežastis, Ainaras Bagaskis atsakė. Truko visko po truputį. Nėra vienos priežasties. Fizinės jėgos ir ištvermės kai kuriems žaidėjams pasitikėjimo savimi, patirties, labai truko sėkmės ir savame suprantama mūsų atsarginių žaidėjų sulelis buvo žymiai trumpesnis. Ainaras Bagaskis taip pat savo krepšininkams padėkojo už pademonstruotą charakterį bei pasiaukojimo kovą. Tiek šiandien, tiek ir visame finale. Ne vienas Pachija savo žaidėjams dėkoja už pergalę, kuri pasak kruato prieš tokią legendinę ir stiprią komandą, kaip Žalgiris yra didžiulis pasiekimas, jo lab kad laimėta 6 kartus iš eilės. Vilniaus Lietuvos ryto vyriausiasis treneris nurodė tą pačią pagrindinę serijos rezultato priežastį. Labai paprasta paaiškinti, Žalgiris turi tik 5-6 žaidėjus, kurie gali žaisti tokiame lygyje. Mūsų atsarginių žaidėjų sulelis buvo gerokai ilgesnis, todėl mes ir laimėjome.